Kovo 11 dieną prieš šventinius renginius Laisvės aikštėje buvo apdovanoti Lietuvos mėgėjų bėgimo asociacijos 2019 metų taurės nugalėtojai ir prizininkai. Bėgimo asociacija ne pirmus metus pasinaudoja nepriklausomybės atkūrimo dienos bėgimo varžybų dieną pagerbti ir praeitų metų geriausius Lietuvos bėgikus Prienuose. Apie tai mums plačiau papasakojo asociacijos prezidentas Vidmantas Dobrovolskas. Kelintą kartą bėgimo asociacija atvyksta į Prienus kovo 11 metu? Tai įskaitinės renginys pas mus jau trečius metus iš eilės ir jis vyksta būtent kovo 11 dieną. Tai mes su Prieniškiais jau treti metai draugaujam. Na, kodėl tokią Lietuvą išskirtinę datą pasirinkote sutikti Prienus ir bėgti Prienų keliais? Šiaip šią dieną tai vyksta ir daugiau bėgimų vyksta Gargžduose, Jonavoje, čia Prienuose, kaip matot, Panevėžys organizuoja, Vilnius truputį maratoną rengia. Tiesiog kažkaip mums čia suteikia sceną, priima gražiai, todėl mes čia pasirinkom Prienus. Na, kiek metų gyvoja Lietuvos bėgimo asociacija? Asociacija gyvoja jau artėja link 30-mečio, taip kad jau turi patirties ir amžiaus jau. Metų asociacijai daug, turbūt nemažai turi ir narių. Kiek jungia asociacija fizinių narių, juridinių narių? Mūsų asociacija jungia tik tai juridinius asmenis, tai mums priklauso 25 klubai visoje Lietuvoje. Ar populiarus sportas bėgimas Lietuvoje? Ar žmonės mėgsta bėgti? Bėgimas labai populiarus. Paskutiniu metu, sakykime, parkai kažkur miškeliuose nesunku pamatyti bėgančių žmonių, ko nesimatydavo, tarkim, prieš dar 20 metų, tai būdavo kažkas keisto, kad žmonės bėgojo, o dabar jau pilna visur bėgančių. Na, o nuo kiek metų galite patarti pradėti užsimti bėgimų sportu? Ar vos atsistojus ant kojų galima bėgti? Nu, vos atsistojus dar negalima, bet bėgimas toks nereikalaujantis kažko ypatingų sąlygų, reikia susirasti batelius ir pradėti. Reikia pradėti lengvai visą laiką, kad bėgimas nebūtų kažkokia prievarta, kad jis teiktų malonumą. Tada ir ateina ir rezultatai, ir kilometrai, taip kad bėgiot gali pasirinkti kiekvienas. Jūsų organizuojamuose renginiuose kokios atstumus, kokios distancijos yra priimtinos ir populiariausios? Populiariausios, aišku, arčiau tokių vidutinių distancijų, tai sakykime 10 km, 15, 5 km. Nors dalyvaujam ir maratonų bėgimuose, kur bėgama 42 km. Taip kad tų bėgimų ir distancijų yra įvairiausių. Netgi, sakysim, ir šičia Prienuose tai yra ir 10 km distancija, 5 km ir 2 km. Tai dalyviai gali pasirinkti pagal savo pajėgumą, pasiruošimą. Ar turime žymių ir svarių pasiekimų? Yra, sakysim, paskutiniu metu jau bėgančių maratoną neblogai. Yra 1,5 km buvo pagerintas rekordas, kuris laikėsi ilgus metus. Mes nesam labai aukštumoje, bet nesam ir žemai. Taip. Na ir kokios perspektyvos žmonėms mėgstantiems bėgti? Ar tai gerai, ar tai sveika, ar tai populiarės, ar tai vystysis šį sporto šaką? Kaip jūs manote? Aš manau, kad bėgimas visą laiką liks populiarus. Kaip sakau, jis nereikalauja kažkokių didelių įgūdžių. Tiesiog galbūt reikalingas truputėlį pradžiai treneris, kad kažkiek parodytų, kaip taisyklingai bėgioti, kad nesusigadinti kojų,
kaip tai slikingai statyti kojas. Tai mankštelė, lengvas prasibėgimas, galima pamiksuoti su įėjimu, jeigu pradžioje sunku, bet vis tiek manau, kad jis bėgimas gerina ir bendrą fizinį krūvį ir sveikatą.